švedus, kaip ten buvo su tavo užsiginti bėgimu tokio? Visi norėjo mane, ne aš vienas. Ir aš norėjau, visi kiti norėjo. Treneris patenkintas pasirodymu? O treneris patenkintas pergalę. Dar yra labai daug ką taisyti. Žiūrėsim, turim dar treniruočių nemažai, taisysim, gerinsim. Manau, idealybė nėra ribų. Ką reikia galbūt taisyti iš konkretesnių? Iš konkretesnių ir gynybą, ir rotaciją reikia. Čia geriau treneris pasakys, nežinau. Bent jau, man taip atrodo. Kada paskutinį kartą per vieną kėlinį 20 naudingumo balsų rinkai? Nežinau. Neseku savo statistikos labai ir nežiūriu, kiek naudingumo balų. Svarbiausia, kad buvo rezultatas teigiamas. Švieslantė. Jonai, vėliausiai iš visų prisijungė ir spėjo pasivyti, viską išmokti. Dirbam per treniruotės, tikrai derinius šlifuojam, dar yra kai kur vingrybių, kur ne viską žinau, bet kiekvieną treniruotę vis į priekį žingsnis eina. Jonai, po rungtynių berods Arvydas Sabonis keletą patarimų tau davė, galėtum kažką papasakot? Ką akcentavo galbūt? Ne, pastebėjimus kažką. Paliksiu vėl paslapti. Paslaptinkas. Ar girdi, kai per rungtynę žiūrovai prašo dažniau dėti į krepšį? Jo, girdėjau šiandien vieną kartą. Malonu. Gerai, darysiu dažniau. Pas Jonai po sezono NBA galbūt dažniau pradėjai krauti krepšį? Nežinau, kaip jūs vertinate. Atrodo, kad dažniau. Tai ačiū. Gerai. 3 taškų.